Bharava taranayane Bhuvo nava ivodado Sidantya buri barena Jato hyatma bhuvartita. Translation. Others say that the world, being overburdened like a boat at sea, is much aggrieved, and that Brahma, who is your son, prayed for you, and so you have appeared to diminish the trouble. Vertimas. Dar kiti sako, kad tu savo sūnui Brahmai meldžiant nužengiai palengvinti pasaulį užgulusią naštą, kai jis skendo sielvarte, tarsi perkrauta valtis jūroje. Purport by Srila Prabhupada. Brahma, or the first living being born just after the creation, is the direct son of Narayan. Narayan, as Garbhodakshai Vishnu, first of all entered the material universe. Without spiritual contact, matter cannot create. This principle was followed from the very beginning of the creation. The Supreme Spirit entered the universe, and the first living being, Brahma, was born on a lotus flower grown out of the transcendental abdomen of Vishnu. Vishnu is therefore known as Padmanabha. Brahma is known as Atmabhu, because he was begotten directly from the Father, without any contact of Mother, Lakshmiji. Lakshmiji was present near Narayan, engaged in the service of the Lord, and still, without contact with Lakshmiji, Narayan begot Brahma. That is the omnipotency of the Lord. One who foolishly considers Narayan like other living beings should take a lesson from this. Narayan is not an ordinary living being. He is the personality of Godhead himself, and he has all the potencies of all the senses in all parts of his transcendental body. An ordinary living being begets a child by sexual intercourse, and he has no other means to beget a child other than the one designed for him. But Narayan, being omnipotent, is not bound to any condition of energy. He is complete and independent to do anything and everything by his various potencies very easily and perfectly. Brahma is therefore directly the son of the Father, and was not put into the womb of a mother. Therefore he is known as Atmabhu. This Brahma is in charge of further creations in the universe, secondarily reflected by the potency of the omnipotent. Within the halo of the universe, there is a transcendental planet known as Shvetadvip, which is the abode of Kshirodakshai Vishnu, the Paramatma feature of the Supreme Lord. Whenever there's trouble in the universe that cannot be solved by the administrative demigods, they approach Brahmaji for a solution. And if it is not to be solved even by Brahmaji, then Brahmaji consults and prays to the Kshirodakshai Vishnu for an incarnation and solution to the problems. Such a problem arose when Kamsa and others were ruling over the earth, and the earth became too much overburdened by the misdeeds of the Asuras. Brahmaji, along with other demigods, prayed at the shore of the Kshirodaka ocean, and they were advised of the descent of Krishna as the son of Vasudeva and Devaki. So, some people say that the Lord appeared because of the prayers of Brahmaji. Šrijos Prabhupados komentaras. Brahma, pirmoji gyva būtybė, gimusi to jau pat po to, kai buvo sukurtas pasaulis, yra paties Narainos sūnus. Pradžioje Naraina, Garbhodakshai Vishnu pavidalu įžengė į materialiąją visatą. Be sąlyčio su dvasia materija negali kurti. Ši taisyklė galioja nuo pat pasaulio sukūrimo pradžios. Aukščiausiai dvasia įžengė į visatą
ir ant lotoso žiedų, išdygusi iš transcendentinio Višnu pilvo, gimė pirmoji gyva būtybė – Brahma. Todėl Višnu dar vadina Padmanabha, o Brahma Atmabhu, nes jis gimė tiesiai iš tėvo, nedalyvaujant motinai Lakšmydžiai. Lakšmydžiai buvo netoli Narajanos ir patarnavo viešpačiui, tačiau Narajana pradėjo Brahma, vienas be Lakšmydžiai. Štai viešpaties visagalybė. Tiems, kurie kvailai mano, kad Narajana niekuo nesiskiria nuo kitų gyvų būtybių, vertėtų atkreipti dėmesį į šį faktą. Narajana nėra paprasta gyva būtybė. Jis pats Dievo asmuo ir kiekviena jo transcendentinio kūno dalis turi visų kitų kūno dalių galias. Paprasta gyva būtybė vaiką pradeda lytinio akto metu ir šitai padaryti tegali taip, kaip jai skirta. Visagalio Narajanos nesaisto jokie energijų būviai. Jis tobulas, nepriklausomas ir savo įvairiomis galiomis gali be vargo ir nepriekaištingai padaryti viską, ką tik nori. Taigi, Brahma gimė tiesiai iš tėvo, o ne iš motinos įsčių. Todėl jis vadinamas Atmabhu. Brahma, kaip antrinis kūrėjas, yra atsakingas už tolimesnius visatos kūrimo darbus, kurie te atspindi visagalio galybę. Visatos sferoje egzistuoja transcendentinė Švetadvipos planeta, Kširadakašai Višnu, aukščiausiojo viešpatės Paramatmos aspekto buveinė. Kaskart, kai visatai iškyla rimti pavojai, kurių valdantieji pusdieviai patys negali pašalinti, jie kreipiasi į Brahma patarimo, o Brahmadžiai, jei ir jis nežino, ką daryti, malda kreipiasi į Kširadakašai Višnu, prašydamas nužengti ir išspręsti iškilusias problemas. Viena iš problemų iškilo, kai žemė valdė Kamsa su savo bendrininkais ir žemė vaitojo, prislėgta piktų asurų darbų naštos. Brahmadžiai su kitais pusdieviais meldėsi ant Kširadakos vandenyno kranto ir gavo atsakymą, kad Krišna nužengs kaip Vasudevas ir Devakės sūnus. Todėl kartais sakoma, kad viešpats apsireiškė prašomas Brahmos. Bharava taranayane bhuvo nava ivodado sidantya buribare na jato hyatma bhuvartita. Others say that the world, being overburdened like a boat at sea, is very much aggrieved, and that Brahma, who is your son, prayed for you, and so you have appeared to diminish the trouble. Dar kiti sako, kad tu savo sūnui Brahmai meldžiant nužengiai palengvinti pasaulio užgulusią naštą, kai jis skendo sielvarte, tarsi perkrauta valtis jūroje. Nama Om Vishnupadaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharne Nirvishesha Shunyavati Paschatyadesh Dharne Jai Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shivasati Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakaptarubhyascha kripa sindhubhya evacha Padidanam bhavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Vantakoti Vaishnavrinda ki. Hare Krishna. Ruski perivot jest u nas. Oh yes, da. Okay. Harasha. Harasha. Okay, so, well, this verse actually occurs in the middle of a little sequence. Šis posmas iš tikrųjų pasirodo sekos viduryje. And it is referring to a previous part of the same discussion. Ir šitas posmas jisai užsimena apie ankstesnę dalį šitos diskusijos. The discussion, the subject matter of the discussion is why does the Lord appear in this world? Ir diskusijos tema yra, kodėl viešpats apsireiškia šitame pasaulyje. It is a good question. Tai geras klausimas. Because the fact is,
who in their right mind would want to appear in this world? Nes kas turintis sveiką protą norėtų pasirodyti šitame pasaulyje? Whoa. Only people who are not in their right mind. Tik tai žmonės, kurių protas nėra labai tvarkingas, like us. kaip mes. Who would come to Vilnius? Kas galėtų gimti Vilniuje? Some nutcase. Tik tai labai užkietėję. What do you say? Kvailys. Kvailiai. Quailay, yeah. Especially in January. Ir ypatingai sausio mėnesį. Anyway, especially any time. Unless they're coming to the Vaisnava Winter Festival. Nebent jeigu tie žmonės ateina į žiemos festivalį. Yeah. And well, the Lord has come to join us here in the festival. Ir viešpats atėjo čia, kad prisijungtų prie mūsų šiame festivalyje. But why? Otherwise, if there was no, nice Vaishnava situation, why on earth, or why would the Lord want to appear in this world? Bet jeigu ne šitas festivalis arba jeigu ne Vaišnava, tai kodėl viešpats norėtų apsireikšti šitame materialiam pasaulyje? It is just simply too much. Šitas pasaulis tiesiog jau pernelyg. So it was a great display of lack of intelligence, lack of foresight, and just lack of just about everything. That's why we're here. Šitame pasaulyje trūksta ir intelekto, ir įžvalgos. Aplamai visko trūksta ir dėl tos priežasties mes esame čia. Like we used to previously, we've had our festivals at Dubingiai. Anksčiau mūsų festivaliai vykdavo Dubingiuose. And you could imagine when the summer festival was happening, someone wanting to come on holiday and sunbathe by the lake. Ir įsivaizduokit, kad kažkas atvykdavo vasarą į vasaros festivalį, norėdamas paatostogauti, pasideginti prie ežero kranto. But to sunbathe by the lake in January, yet. Bet degintis prie ežero kranto sausio mėnesį tikrai ne. So it's, we may not have really, I don't know, we may not have thought about it in these types of terms, but the decision to come to this world, it was a crazy decision. Taigi mes galime pasvarstyti iš tikrųjų, kad mūsų tas sprendimas ateiti į šį pasaulį buvo tikrai labai beprotiškas sprendimas. Did you ever do something stupid? Ar darėt ką nors kvailo? Anyway, we've all done something stupid. Aišku, mes visi esam kažką kvailo padarę. And then we thought, why did I do that? How did I do that? Ir tada mes pagalvojame, kodėl aš tai padariau? Kaip aš galėjau tai padaryti? Well, we need to come to that point in terms of thinking of why we came to this material world. Mums reikia padaryti tokią patį išvadą, kai mes galvojame apie tai, kodėl atėjome į šį materialų pasaulį. As Srila Prabhupada said, real human life, as a real human being, it only begins when a person seriously questions, why am I suffering? Ir Prabhupada jisai nekartą sakė, kad tikrasis žmogaus gyvenimas, tikras žmogaus būtis, kaip žmogus prasideda tada, kai žmogus rimtai užduoda savo klausimą, kodėl aš esu ir kodėl aš kenčiu. So therefore it's a very good question. Why would someone like the Supreme Personality of Godhead want to come here? Ir todėl tikrai labai geras klausimas, kodėl aukščiausias Dievas norėtų ateiti į šį materialų pasaulį. But he has come. Bet jis atėjo. So there must be some reason, and it must be very good, important reason. Ir todėl turi būti kažkokia priežastis, tikrai labai gera priežastis, svarbi priežastis. Yeah. So here then Queen Kunti is suggesting a number of possible reasons. Ir čia karalienė Kunti, jinai pateikė keletą įmanomų priežasčių. And let's just have a look here. And I'll just briefly mention some of the other reasons suggested. Aš trumpai paminėsiu keletą kitų priežasčių, kurios buvo pasiūlytos. Well, maybe, Queen Kunti says, maybe she came to glorify pious kings.
kings. Ir karalienė Kunti sako, galbūt viešpats atėjo tam, kad pašlovinti dorybingus karalius. Means really kings who are devotees, not just nice sattvic kings. Tai reiškia, kad karalius, kurie buvo bhaktai, o ne tiesiog satviški, puikus karaliai. Or maybe particularly amongst those kings, King Yadu, O galbūt ypatingai tarp šitų karalių viešpats norėjo pašlovinti karalių Jadu, who was especially dear to the Lord. kuris buvo ypatingai brangus viešpačiai. Yeah, you've appeared. I mean, well, she's speaking to Krishna. You have appeared in his family. Ir Kunti sako Krišnai, tu apsireiškei jo šeimoje. Just as sandalwood naturally appears in the Malaya hills. Lygiai taip pat kaip sandalo medis, kuris natūraliai auga Malajos kalnuose. I don't know if you've ever seen a sandalwood tree Aš nežinau, ar kada nors matėt sandalo medį, or smelt a sandalwood tree. ar uostėt sandalo medį. Oh, it's amazing. Iš tikrųjų, nuostabus kvapas. You can smell it from 50 meters away. Galite užuosti šitą kvapą už 50 metrų. And the Malaya hills, they have just such an environment. It's just suitable for sandalwood. Ir šitas Malajos kalvos, jos tokia puikia aplinka, labai tinka sandalo medžiams. So maybe the Lord appeared for that reason or those reasons. Galbūt viešpats apsireiškė dėl šitos priežasties ar šitų priežasčių. Well, but maybe also an alternative, maybe because Vasudeva and Devaki prayed for you. O galbūt kita alternatyva, galbūt apsireiškė todėl, kad Vasudeva ir Devaki prašė tave. Because they're also your devotees and they're very special devotees. Nes jie taip pat tavo atsidavusi ir jie ypatingai atsidavė. And you, when or if you do take birth, you appear for the welfare, for the benefit of your devotee. Ir jeigu tu nusprendi ir kada tu nusprendi apsireikšti šiame pasaulyje, tu apsireiški dėl savo bhaktų labo. But also to kill the demons who are anti-devotee. Bet taip pat tam, kad nužudyti demonus, kurie yra priešiški atsidavusiems. We know, of course, in chapter 4 of Bhagavad Gita, verse 8, Krishna explains a few reasons why he appears. Žinome, mes visi žinome, kad Bhagavad Gitoje 4 skyriaus 8 tekste Krishna paaiškinta keletą priežasčių, kodėl jis apsireiškia. Paritranaya sadhunam, to protect and deliver the sadhus, which means the devotees. Paritranai sadhunam, tam, kad apsaugoti, išvaduoti bhaktus, sadhu. And vinashaya chaduskritam, to destroy the very nasty people. Ir vinašia čeduškritam, tam, kad sunaikinti labai bjaurius žmonės. Dharma samstarpanataya, also to re-establish principles of religion when they're lost or deteriorated. Ir žinoma, taip pat tam, kad atstatyti religijos principus, kai jie yra prarandami arba sunyksta. But here Queen Kunti mentions the vinashaya chaduskritam, killing the envious demon. Bet čia Kunti jinai paminė vinašia čeduškritam, tam, kad sunaikinti, nužudyti paviečius demonus. Nash, in Sanskrit, nash means to destroy. Sanskrito kalba naša reiškia sunaikinti. And vi, as a grammatical prefix, vi means very. Ir vi kaip gramatinis priešdėlis, jisai reiškia labai. Labai. Very destroy. Labai sunaikinti. Not just ordinary destroy. Ne šiaip paprastai sunaikinti. Yeah, like devastate completely. Visiškai sunaikinti, išniokoti. Like volatilize. Tai yra prievarta, su prievarta. Just smash them into dust. Triuškinti viską, sutrinti į dulkes. Just like Krishna did with Arishtasura. Taip kaip Krishna pasielgė su Arishtasura. He gave him a good kick. Jisai gerai jiems spyrė. And that was the end of Arishtasura. Ir tai buvo Arištasuras pabaiga. But then he kept kicking him. Bet toliau Krishna toliau jį spardė. He's already dead. Jis jau miręs. But Krishna really doesn't like the demon. Bet Krishnai tikrai nepatinka demonai. Anyone who's envious of the devotees, wow,
Krishna gets really disturbed. Ir jeigu kažkas labai pavydi bhaktams, Krishna tikrai sunerimsta. So Krishna kept kicking him and kicking him and kicking him until he turned into a big lump of jelly. Ir Krishna spardė šitą rištasūrą tol, kol šitas rištasūra pavirto į didelę želės krūvą. This is vinash. Tai reiškia vinash. Super destroy. Tai yra super sunaikinti. Yes. All right, so then we come to this verse today. Taigi dabar mes prieiname prie šiandienos posmo. That others, you get all these different people with their different opinions. Taigi tie žmonės, jie visi turi savo skirtingas nuomonės. That these some others, they say that the earth was feeling overburdened. Tačiau kiti sako, kad žemė buvo prislėgta didelės naštos. Like a boat in the sea which is got too much of a load. Lygiai taip pat kaip valtis vandenyne, kuri yra labai stipriai prikrauta. Too many refugees. Per daug pabėgėlių. Coming from, wherever they come from, Syria or Libya or somewhere. Keliauja iš ten, iš kur jie bėga, tai yra iš Sirijos ar iš Libijos. And as soon as there's just a few waves, the boat cannot manage. Ir kai tik tai kyla kelios bangos, laivas nebegali susitvarkyti. So it was like that the planet Earth, which carries great load. Ir lygiai taip pat Žemės planeta, kuri neša didžiulį krūvį. Supporting all sorts of people and different living entities. Žemė palaiko įvairiausius žmonės ir įvairias gyvas būtybės. Including plenty of people who are not very nice. Taip pat palaiko ir daug žmonių, kurie nėra geri. But still the earth is very strong and very tolerant. Tačiau vis dėlto Žemė yra labai stipri ir labai pakanti. And can carry and tolerate a lot. Ir gali pakelti ir pakęsti labai daug ką. But still it has a limit. Bet vis dėlto ir ji turi savo ribą. And it reached its limit at that time 5,000 years ago. Ir ta riba buvo pasiekta prieš 5,000 metų. As, if I remember correctly, the first verse of the 10th canto says, Jeigu teisingai prisimenu, pirmasis 10 giesmės posmas sako, that the earth was feeling overburdened because there were too many demoniac kings. Žemė buvo prislėgta didelės naštos dėl to, kad joje buvo labai daug demoniškų karalių. And they had accumulated, each one had accumulated big army. Ir kiekvienas iš jų surinko labai didelės armijas. And the armies were just marching back and forth and up and down. Ir šitas armijos žygiavo pirmyn, atgal, aukštyn, žemyn. And for no reason. Be jokių priežasčių. Just to show off. Tiesiog tam, kad pasirodyti. Just see how powerful I am. Tik pažvelkit, koks aš galingas. And then the other one thinks, well, I'll show you how powerful I am. O kitas karalius tada sako, ne, aš parodysiu tau, koks aš galingas. And it reached such a point, it became too much for the earth. Ir pasiekė tokį momentą, kada žemė pasidarė per daug. And Mother Bhumi, who is also a devotee, she ended up crying. Ir tada motina žemė, kuri taip pat yra atsidavusi Krishnai, jinai pradėjo verkti. Yes, she was crying and crying. And she approached Lord Brahma. Jie verkė ir tada galiausiai jinai kreipėsi į viešpatį Brahma. Yes, so that whole situation is being referred to here in this verse. Taigi visa šita situacija aprašyta šiame posme. The earth was overburdened. Žemė buvo perslėgta, prislėgta. And in that state of being deeply disturbed, approached Lord Brahma. Ir tokiai būsenai, būdama labai stipriai prislėgta, jinai kreipėsi į viešpatį Brahma. But it's an interesting point. Even Lord Brahma felt he could not manage. Bet įdomus momentas, kad net viešpats Brahma galvoja, kad negalės susitvarkyti. I don't know if you ever thought about that. Aš nežinau, ar apie tai kada nors galvojot. Lord Brahma is extremely powerful. Viešpats Brahma ypatingai galingas. He manifested the whole universe. Jis apreiškė visą visatą. But he felt he could not deal with the kings. Bet jisai galvoja, kad negalės susitvarkyti su šitais karaliais.
the head of the kings, of course, was Kamsa. Šitų karalių galva, aišku, buvo Kamsa. He felt, I cannot deal with Kamsa. Ir Brahma galvojo, aš negalėsiu susitvarkyti su Kamsa. So what to do? I have to approach the Supreme Lord. Taigi, ką daryti? Man reikia kreiptis į aukščiausią viešpatį. So therefore, at the beginning of the 10th canto, he goes with the demigods to the shore of the Milk Ocean. Todėl 10 giesmės pradžioje viešpats Brahma, jisai su kitais pusdieviais eina prie pieno vandenyno kranto. And he chants the Purusha Sukta and various other Ir prayers. tada jisai kartoja Purusha Suktą ir kitas įvairias maldas. And then through the heart, he communicates with Kshirodakshai Vishnu. Ir tada savo širdimi jisai susisiekia su Kshirodakshai Višnu. And Kshirodakshai Vishnu tells him, okay, don't panic, don't worry too much. I will come, and even Krishna will come, who is my origin. Ir Kshirodakshai Višnu per širdį jam atsakė, tu nepergyvenk, nesijaudink, aš pats nužengsiu šį pasaulį, netgi Krishna ateis, kuris yra mano šaltinis. So you don't worry, things will be taken care of in due course. Taigi, nesirūpink, visko bus pasirūpinta laikui bėgant. Anyway, this little point here about Lord Brahma not feeling he can deal with Kamsa is an interesting little point. Taigi, kaip ten bebūtų, tas momentas, kad viešpats Brahma galvoja, jog negalės susitvarkyti su Kamsa, tikrai yra įdomus. That Kamsa was not just some sort of upstart king living on this planet and harassing people on this planet. Kamsa nebuvo tiesiog šiaip išsišokėlis karalius, kuris persekė žmonės gyvenančių šitoje planetoje. Kamsa was extremely powerful. Kamsa buvo ypatingai galingas. It's not so much mentioned in detail in the Bhagavatam. Bhagavatam nemini to labai detaliai. But in other Puranas it's definitely mentioned how Kamsa had practically taken over the universe. Bet kitose Puranuose yra minima, kaip Kamsa praktiškai užėmė visą visatą. He was living at Mathura, but he was to a large degree controlling what happened in the universe. Jisai gyveno Mathūroje, bet labai stipriai kontroliavo visą tai, kas vyko visatoje. He fought with Indra and defeated Indra. Jisai kovėsi su Indra ir jį nugalėjo. And he was going to kill Indra. Jis ruošėsi nužudyti Indrą. But somehow or other he didn't kill Indra. He let Indra carry on his heavenly planet. Bet vienai per kitaip jis nenužudė Indros ir leido jam tęsti savo pareigas rojaus planetose. But you could say that Indra was ruling simply by the mercy of Kamsa. Bet galima pasakyti, kad Indra jisai valdė pasaulį tik tai Kamsos malonę. And all the other demons and so many. Well, Indra is the chief of the demigods. Taigi, Indra yra visų pusdievių valdovas. Except for Brahma himself and Shiva and of course Lord Vishnu. Išskyrus, jis nevaldo nei Šivas, nei Brahmas ir žinoma Višnu. But otherwise, Lord Indra, he is the top, he is the most powerful. Bet kitokiu atžvilgiu Indra yra aukščiausias, jisai yra pats galingiausias. And he was really smashed badly by Kamsa. Ir jį labai stipriai sumušė Kamsa. Yeah, and therefore Brahma felt better not take a chance. Ir todėl Brahmas galvoja, kad aš nesimsiu šito dalyko. Let me just take shelter of the Lord. Aš geriau paprašysiu viešpaties prieglobsčio. He felt, it is better that I don't try to fight with Kamsa. Ir jisai galvoja, kad geriau bus, kad aš nelysiu kauti su Kamsa. So in other words, Kamsa was really very powerful. Kitai žodžiais tariant, Kamsa buvo tikrai labai galingas. So in the purport here then, Srila Prabhupada is talking about the position of Lord Narayan, or Lord Krishna, you could say, in comparison to the regular living entities in this universe. Ir savo komentare Šrila Prabhupada jisai lygina viešpaties Narayanos padėtį, poziciją, lyginant su kitomis gyvomis būtybėmis šitoje visatoje. That Brahma is directly the son of Narayan.
kad Brahma yra tiesiogiai viešpaties Narainos sūnus. Narayan in the form of Garbhodakshai Vishnu. Tai yra Narainas savo Garbhodakshai Vishnu pavidalu. These are just different forms of Narayan. Tai yra tiesiog skirtingos Narainos formos. So Brahma is known as Atma Bhu, that he was directly begotten from his father. Ir todėl Brahma vadinamas Atma Bhu, dėl to, kad jį tiesiogiai pradėjo jo tėvas. Lakshmi, who's the wife, of course, of Narayan, she did not participate in his appearance. Ir Lakshmi, kuri yra viešpaties Naraino sutuoktinė, jinai nedalyvavo viešpačiai Narain pradedant Brahma. We read that Prabhupada says Lakshmi was there. Ir mes skaitome, Prabhupada sako, kad Lakshmi buvo tenai. It's not like Lakshmi was absent and therefore Narayan had to somehow or other, reverse engineer a child. Ir nebuvo taip, kad Lakshmi buvo kažkur kitur ir todėl viešpačiai Narainai teko užsimti reversinę genetinę inžineriją tam, kad sukurti šitą vaiką. Lakshmi was right there on the spot, just a meter away perhaps. Taigi, Lakshmi buvo čia pat, toj pačioj vietoj, galbūt už kelių metrų. She was serving the Lord, massaging his lotus feet. Jie tarnavo viešpačiai, masažavo jo lotosinės pėdas. And at that time, Lord Brahma was born. Ir tuo metu gimė viešpas Brahma. But she wasn't involved. Bet jos dalyvavimo nereikėjo. So, Narayan, that's amazing. It's inconceivable by our standards. Taigi, Narayan, iš tikrųjų tai yra neįsivaizduojama pagal mūsų standartus. As Prabhupada says in the purport, Kaip Prabhupada sako komentare, an ordinary living being gets a child by sexual intercourse, paprasta gyva būtybė gauna vaiką lytinio akto metu. and he has no other means to beget a child, Ir nėra kito būdo pradėti vaiką. other than the one designed for him in terms of whatever species he happens to be in. Taigi nėra jokio kito būdo pradėti vaiką kaip gamtos sukurta būtent šitai jo rūšiai. Different species have different ways of reproducing. Įvairios gyvybės rūšys turi įvairius būdus daugintis. But beyond that particular way, they can't do it. Tačiau kitaip nei numatyta šitai gyvybės rūšiai, jie kitaip negali padaryti. But Narayan can manifest living beings anytime, in any way, from anywhere. Ir viešpats Narainas gali pradėti vaiką, bet kokią gyvą būtybę sukurti, bet kur, bet kada ir bet kaip. Actually, I was doing a little research on this verse, Aš iš tikrųjų truputį patyrinėjau šį posmą. and I found a place Srila Prabhupada explains about Lord Brahma and how he produces the different species. Ir aš mačiau, kaip Prabhupada kitoje vietoje komentuodama šį posmą kalba apie tai, kaip Brahma pats kuria įvairias gyvybės rūšis. And you can see from that Brahma, he can't reproduce on the level of the Supreme Lord. Bet jūs galite pamatyti, kad Brahma nors ir negali kurti taip, kaip viešpats Narayana kuria. But he can reproduce in ways that we can't. Bet jisai taip pat gali dauginti būtybės tokiais būdais, kaip mes negalime. Many of you, I mean some of you at least, some of you here have children of your own. Bet jau kai kurie iš jūsų čia turite savo vaikų. You know how that child came to you. Jūs žinote, kaip tas vaikas pas jūs atėjo. Well, some children in the Western world are told different stories about how they are born. Vakarų pasaulyje įvairiems vaikams pasakoma skirtingos istorijos apie tai, kaip jie gimė. Did you ever see a picture of it's sort of like a flamingo or some big semi-aquatic type bird? Galbūt esate matę paveikslėlį, kaip paukštis tipo į flamingą arba kažkoks tai vandens paukštis didelis. And it's flying along. Jisai skrenda. And suspended from the beak is a cloth with a little baby in the cloth. Ir ant snapo pririštas audinys, o tame audinyje suvyniotas kūdikis. You saw something like that? Esat matę. Yeah.
Some parents tell their children like Kai that. kurie tėvai savo vaikams pasakoja tokias istorijas. I guess they have different stories in different places. Ir aš manau, kad skirtingose vietose jie pasakoja skirtingas istorijas. Anyway, but Lord Brahma, according to that description we read this morning, Tačiau pagal tą aprašymą, kurį skaitėme šiandieną ryte, viešpats Brahma, he produces all the species. jisai sukuria įvairias gyvybės rūšis. Means many different types of human being. Taip pat sukuria labai daug skirtingų žmogaus gyvybės rūšių. Well, 400,000 types of human being. 400 tūkstančių žmogaus gyvybės formų. And then all the other 8 million other species. Taip pat 8 milijonus kitų gyvybės rūšių. Different animals and birds and fish. Įvairūs gyvūnai, paukščiai, žuvys. All the insects. Įvairūs vabzdžiai. The microbial beings, bacteria. Taip pat įvairius mikrobus, bakterijas. They're coming into this world from Lord Brahma. Jie visi į šį pasaulį patenka per viešpatį Brahma. And Prabhupada explains there, some of them Lord Brahma manifests from his ears. Ir Prabhupada paaiškina, kad kai kurias iš tų gyvybės formų Brahma apreiškia iš savo ausų. Some from his eye. Kai kurias iš savo akių. Some from his mouth. Kai kurias iš savo burnos. From his nose. Iš savo nosies. Yeah, you get all these different species coming in different ways. Taigi įvairios formos kyla iš įvairių šaltinių. And Varaha came from Lord Brahma's nose. Ir Varaha Deva jisai apsireiškia iš Brahmos nosies. So he's not on the level of the Supreme Lord Narayan, but he's pretty good. Ir nors Brahma nėra viešpaties Narayanos lygmeny, vis dėlto jam gerai sekasi. And devotees, Pradaniya, we have all been Lord Brahma. Ir bhaktai, brangus bhaktai, mes visi buvome viešpačiais Brahmomis. You were too. Ir tu taip pat buvai. And you did that. Ir tu taip pat tai darei. And you too, and all of us. Ir tu ir visi We've mes. all been Lord Brahma. Mes visi buvome viešpačiais Brahmomis. But look at the state we're in now. Bet pažvelkite būseną, kurioje mes esam dabar. We reproduced millions and billions and zillions of living entities. Mes sukūrėme milijonus, bilijonus, zilijonus gyvų būtybių. And filled up some universe. Ir pripildėm gyvom būtybėm kažkokią visatą. Now, one or two children by a certain means. Ir dabar vienas keli vaikai naudojant kažkokias priemonės. Sometimes parents can't have children. Kartais tėvai negali turėti vaikų. Such is life in this world. Toks yra gyvenimas šiame pasaulyje. Yeah, so we have been reduced from that state of a Lord Brahma to this state. Taigi mes taip sunykome iš viešpatės Brahmos padėties į tokią padėtį kaip dabar. And if we're not careful, we can be reduced further too. Ir jeigu mes nebūsim atsargus, mes galim sumenkti dar labiau. Tarakanchik. Iki tarakono. Or something even less than tarakan. Arba tapti netgi kažkuo mažiau negu tarakonai. So like this, Prabhupada is giving a description of how special is the Supreme Personality of Godhead. Ir todėl Prabhupada savo komentare pateikė aprašymą, koks ypatingas yra aukščiausias Dievo asmuo. Who is just a small part of the original Supreme Lord Krishna. Kuris yra tiesiog mažytė dalis pirminio viešpaties Krishnas. Lord Brahma says in Brahma Samhita, Vishnur Mahan Saiha Yasya Kala Vishesho, that Vishnu, Mahavishnu, is just a part of Krishna. Ir Brahma Samhita viešpats Brahma jisai sako, Višnur Maham Saiha Yasya Kala Vishesho, jisai sako, kad Višnu yra tik tai Krishnos dalies dalis. Yeah, he's not even a substantial part. Jis netgi nėra kažkokia esminė dalis. A part of a part. Dalies dalis. Means just very fractional. Tai reiškia, kad tiesiog fragmentas. So, how is Krishna? Oh,
that we cannot understand. Taigi, o koks tada yra Krišna, mes negalime to suprasti. So anyway, Lord Brahma, he comes in this way. Taigi, viešpats Brahma jisai gimsta tokiu būdu. Garbhadakshay Vishnu is lying there. Ir Garbhadakshay Vishnu jisai ten yra. He's relaxing on the Garbhadak ocean. Jisai guli atsipalaidavęs Garbhadakas vandenyne. Lakshmi Devi is there. Ir Lakshmi Devi yra šalia. She's massaging his lotus feet. Ji masažuoja jo lotusinės pėdas. From his navel comes this big lotus flower. O iš jo bambos išdygtas šitas didelis lotoso žiedas. And, you know, lotus flowers have big stems. Ir žinot, lotosai turi labai ilgus stiebus. I don't know if you've seen a lotus flower growing, but they grow high. Aš nežinau, ar matėt kada nors lotoso žiedą, bet jie užauga labai aukštai. And all the living entities, as part of the process for them entering into the world, Ir dalis proceso, kaip gyvas būtybės patenka į šį pasaulį, they go from the body of Garbhadakshay Vishnu jos patenka iš Garbhadakashay Višnu kūno into the stem of the lotus flower. į šito lotoso stiebą. Brahma's at the top, Brahma yra viršuje. so he's the first one to come out. Taigi, Brahma yra pats pirmasis, kuris išėjo. Then he goes through his whole situation there, getting enlightened. Tada Brahma jisai patiria visą savo procesą viršuje iki pat nušvitimo. And then he brings the other living entities out step by step from the stem of the lotus. Ir tada jisai iškviečia visas tas gyvas būtybės žingsnis po žingsnį iš to lotoso stiebo. And one time in Bhaktivedanta Manor, one devotee asked Prabhupada, Ir vieną kartą Bhaktivedanta Menore vienas bhaktas paklausė Prabhupados, how do we understand that all the living entities, us, we were all in the stem of the lotus flower? kaip reikėtų suprasti, kad mes visos gyvas būtybės kažkada buvome tame lotoso stiebe? How does it all work? Kaip visą tai veikia? And Srila Prabhupada answered, Ir Prabhupada atsakė, it is too much for your puppy brain. tai yra pernelyg daug tavo mažytėms smegenims. Oh, I thought I was intelligent. O aš galvoju, kad aš esu protingas. Not really. Bet ne, iš tikrųjų tai ne. Yes, so we've all been Lord Brahma. Bet mes visi buvome viešpačiais Brahmomis. Maybe more than once. Gal netgi daugiau nei vieną kartą. And now we've been reduced to this state. O dabar mes sumažėjome kitokios būsenos. It's very pathetic, Tai actually. yra labai apgailėtina iš tikrųjų. But that's the nature of the material energy. Bet tokia yra materialios energijos prigimtis. She can bring anyone who comes under her control down, so far down that they wouldn't believe it. Šitą energiją gali kiekvieną iš mūsų, kuris tik tai su jie susiliečia, nutempti taip žemai, kaip negalime net patikėti. And of course Brahma is an interesting example also in that sense. Ir ta prasme, viešpat Brahma taip pat yra labai įdomus pavyzdys. Brahma, there he was, with all the demigods on the shore of the Milk Ocean. Brahma kartu su kitais pusdieviais stovi prie Apieno vandenyno kranto. He communicates with Kshirodakshay Vishnu. Jisai bendrauja su Kshirodakshay Višnu. And he offers the prayers. Jisai siūlo savo maldas. Vishnu responds. Višnu atsiliepia jam. Don't worry, I will appear. Nepergyvenk, aš apsireikšiu. And Krishna will appear. Ir Krishna apsireikš. Just relax. Todėl tiesiog atsipalaiduok. It'll be all right. Viskas bus gerai. So, and then Brahma, of course, was following it all. Ir žinoma, Brahma jisai sekė visu tuo. Yeah, when Krishna's coming, when's he coming? Kada Krishna apsireikš, kur jisai apsireikš? And he knew, Krishna, he appeared in the prison house. O, dabar jisai suprato, Krishna jisai dabar apsireiškia kalėjime. Then he went over to Gokula. Tada jisai nukeliavo į Gokulą. Lord Brahma is following all of this. Viešpas Brahma jisai seka paskui visą šitą istoriją. But then we come in the 10th canto of the Bhagavatam, we come to the 13th chapter. Bet tada mes Bhagavatam pasiekėm 13 skyrių 10 giesmėj. And there is Lord Brahma becoming at least somewhat confused. Ir tenai jau viešpas Brahma kažkiek tai sutrinka.
Brahma vimohana lila. Again, vi means very. Taigi, Brahma vimohana lila ir vėl tas priešdėlis vi, labai. Mohana means confused. Mohana reiškia pasimetęs. And vimohana means he really became confused. Ir vimohana reiškia, kad jis labai stipriai pasimetė. And it was not long after Lord Krishna had appeared. Ir tikrai nepraėjo daug laiko po to, kai viešpats Krishna apsireiškė. Yeah, somehow, by the arrangement ultimately of the Supreme Personality of Godhead, Kažkaip tai aukščiausiai Dievo asmens parėdimo, Lord Brahma became at least a little doubtful. viešpats Brahma jisai pradėjo bent kažkiek tai abejoti. Actually, it was the same day that Krishna killed Aghasura. Iš tiesų tai buvo tą pačią dieną, kai Krishna nužudė Agasurą. That was very impressive. Tai buvo labai įspūdinga. Lord Brahma had been watching. Viešpats Brahma stebėjo. Yeah, he saw Krishna kill Aghasura Jisai matė, kaip Krishna nužudė Agasurą. in the morning, Ryte. and then they stopped for a lunch break. Tada jie visi sustojo papietauti. Yes, but somehow Lord Brahma became doubtful. Bet tada Brahma pradėjo abejoti. You know, who is this Krishna actually? Iš tikrųjų, kas tas Krishna? I mean, is he really? Which Krishna is he? Kuris Krishna jis yra? Is he that one? Ar jisai būtent tas iš viršaus? The big one? Tai didysis Krishna. Yeah. I mean, who is he? What is he? Kas jisai toks? Is he really what they say he is? Ar jis tikrai yra tas, apie kurį šnekama? He was not challenging as much as Indra right at the beginning of the Govardhan Leela. Iki pat Govardhana Lylos pradžios jisai nebuvo toks kaip iššaukiantis. Indra was really like angry. Indra tenai buvo labai supykęs. Why do they take this child so seriously? Kodėl jie šitą vaiką taip rimtai priima? He diverted them from my Indra puja. Jis nukreipė juos nuo Indra pūdžios. Who does he think he is? Ką jisai pats apie save galvojo? Who do they think he is? Ką jie apie jį galvojo? They think he's some important person? Jie galvoja, kad jis kažkoks labai svarbus žmogus. Ha! Let me show them who's important here. Aš jiems parodysiu, kas čia yra svarbus. So Brahma didn't get carried away that far. Taigi, Brahma jisai nenuklydo taip stipriai į šalį. But still he became somewhat doubtful. Tačiau vienaip ar kitaip jis kažkiek suabejojo. Will the real Krishna please stand up? O, prašau, tikrasis Krishna, atsistok. Just like a couple of years ago, Kaip prieš keletą metų I met one very pleasant young Indian boy. susitikau vieną tokį labai malonų jauną Indijos vaikinuką. I asked him, what's your name? Paklausė jo, koks tavo vardas? You know what he said? Žinot, ką pasakė? Krishna. Krishna. I said, really? Paklausė, tikrai? I've been looking for you for years. Aš tavęs jau daugybę metų ieškau. But then I found out he was not that Krishna, Bet tada aš supratau, kad čia ne tas Krishna, the big one. ne tas didysis. He was some other Krishna. Tai buvo tiesiog kažkoks kitas Krishna. Okay. So Brahma became confused. Taigi, Brahma jisai sutriko. Therefore he stole or tried to steal the cowhead boys, the calves. Todėl jisai pavogė, tiksliau pabandė pavogti Krishnos veršelius ir piemenukus. And you know the story. Ir žinot jūs tą istoriją. Krishna showed him what is the reality. Krishna parodė jam, kas yra tikra realybė. Yeah. Krishna called many Lord Brahmas to come. Krishna pakvietė daugybę brahmų. And Brahma saw he's not the only Brahma. Ir Brahma pamatė, kad jis nėra vienintelis Brahma. And he saw actually amongst the many Brahmas, he is the smallest Brahma. Ir jisai pamatė, kad tarp daugybės brahmos yra pats mažiausias Brahma. And it was like, well, it was at least extremely embarrassing. Ir bent jau jam tai buvo ypatingai toksai gėdinantis dalykas. How did I do that? Kaip aš galėjau tai padaryti? What sort of fool am I? Koks kvailys aš esu? And when the realization really started to come home and
hit home in his heart, Ir kai šitą situaciją tikrai dėjo jam į galvą, į širdį, he started crying. jis pradėjo verkti. And he really felt that I have made a massive fool of myself. Ir jisai pradėjo galvoti, kad aš iš tikrųjų pasirodžiau toks didelis kvailys. And I've really offended my Lord. Ir aš tikrai įžeidžiau savo viešpatę. Oh, what on earth can I do? Ką dabar šitam pasauliu galėčiau padaryti? Yes. So then Krishna came, and then Brahma offers his prayers, and that is the 14th chapter of the 10th canto. Ir tada vėlgi pasirodo Krišna ir viešpats Brahma jisai pradeda melstis Krišna. Tai yra 14-10 Bhagavatam giesmės skyrius. Anyway, so Queen Kunti is sort of postulating or just considering different possible reasons why might the Lord appear in such a ridiculous place as this. Taigi, ir čia karalienė Kuntinai postuluoja arba tiesiog svarsto įvairias alternatyvas, kodėl viešpats galėjo pasirodyti tokioj įdomioj, tokioj keistoj vietoj. As Srila Prabhupada said, Kaip Prabhupada sakė, particularly in Kali Yuga, ypatingai Kali Jugoje, the demigods will not come even to urinate here. Kali Jugoje demonai čia neteitų net ir pusdieviai neteitų net ir nusišlapinti. Excuse me, prostitute. Atsiprašau labai. It's just too contaminated. Šita vieta tiesiog pernelyg užteršta. Maybe I shouldn't mention this, but I will. Galbūt neturėčiau to minėti, bet paminėsiu. We were driving once. We drove from Abakan to Kyzyl in Siberia. Vieną kartą mes važiavome iš Abakano į Kyzylą, Sibirę. And you have to drive over some mountains. Ir mums reikėjo pervažiuoti per kalnus. And I don't know how familiar you are with Russian toilets out on the country roads. Ir aš nežinau, ar jūs kažkaip tai esat girdėję apie rusiškus tualetus kaimuose, pakelės tualetus. Public roads, yeah. Tai yra vieši keliai, The small roads. maži keliukai. Shall we say they're not well maintained? Ir turbūt reikėtų paminėti, kad jie nėra gerai prižiūrimi. And this one on top of the hill, Ir tas vienas tualetas ant kalno viršaus. he needed a gas mask to go inside. Ten, kad įeiti vidų reikėjo dujopūkės. And seriously, Ir labai rimtai. to go in, well, even the flies would not go in. Žinot, ten net musės į vidų neskristų. Really? There was a whole cloud of flies, so many flies, Ten buvo toks didelis musių debesis aplinkui, around the toilet. aplink šį tualetą. Inside, not one. Nu, viduje nei vienos musės. Krishna. So yeah, like that. The demigods will not even come here to do that. Taigi, tokiu būdu pusdieviai čia net neteitų net ir nusišlapinti. And there's us thinking, yeah, it's okay, it's quite nice. O mes galvojame, ne, viskas čia gerai, čia viskas puiku. The winter's so cold you can die, Tokios šaltos žiemos, kad numirti gali. but I don't know. Bet man nesvarbu. It's home. Čia namai. Yeah. So Queen Kunti is just wondering, why would he come to such a place? Ir todėl Kuntinai stebisi, kodėl viešpats galėtų apsireikšti šitokioje vietoje. Well, the answer is, just in very simple terms, the answer has been given actually by Queen Kunti. Iš tikrųjų atsakymą pateikė ir pati karalienė Kunti. For the sake of Vasudeva and Devaki, Vardan Vasudevas ir Devakė. for the sake of King Yadu, Dėl paties karaliaus Jado. for the sake of Lord Brahma, Dėl viešpaties Brahmos. because they're all devotees. Nes jie visi atsidavusiai. They're all very, very sincere and dedicated devotees. Jie labai nuoširdus ir labai pasišventę bhaktai. And the Lord, of course, he kills demons, Ir žinoma, viešpats žudo demonus. but he only kills demons who harasses devotees. Bet jisai tikrai žudo tik tai tuos demonus, kurie persekioja bhaktus. There are many other demons, he just doesn't bother with them. Yra daugybė kitų demonų, bet Krišnai jie nerūpi. Yeah.
re-establish the principles of religion, okay. Atstatyti religijos principus, gerai. But sometimes he just has his devotee re-establish the principles of religion. Bet kartais jisai padaro, kad jo bhakti atstatytų religijos principus. That's what Prabhupada did. Tai ką darė Prabhupada? He has re-established the principles of religion. Jisai atstatė religijos principus. Yeah. So the Lord comes, he does these things, but particularly the reason is to shelter his devotees. Taigi, viešpats daro visus šitos dalykus, tačiau konkreti priežastis, kodėl jis ateina, tam, kad suteikti prieglobstį savo bhaktams. To give his association to his devotees. Suteikti savo bhaktams galimybę bendrauti su juo. Because he knows the devotees struggling in this ghastly world, they're feeling separation from him. Nes jis žino, kad bhaktai, kurie kovoja šiame pasaulyje, šitame siaubingame pasaulyje, jie jaučia išsiskyrimą su juo. So to give them his mercy, the Lord appears. Taigi, kad suteikti jiems savo malonę, viešpats apsireiškia. And he appears as Krishna like 5,000 years ago. Ir jis apsireiškia kaip Krishna prieš 5,000 metų. But he also appears in the form of his holy names. Tačiau jis taip pat apsireiškia ir savo šventų vardų pavidalu. And we shouldn't think that it's any different really from when he appeared 5,000 years ago. Ir mes neturėtumėm, kad šitas šventas vardas labai skiriasi nuo to pavidalo, kuris apsireiškia prieš 5,000 metų. He appears as his holy names to save us. Jis apsireiškia savo šventų vardu tam, kad išgelbėtų mus. To give us his association. Kad suteikti bendravimą su juo. He appears as the deity. Jis apsireiškia kaip dievybė. To give us his Kad association. suteikti galimybę bendrauti. Give us the opportunity to render some personal, intimate service. Suteikti mums galimybę atlikti kažkokią artimą, asmenišką tarnystę jam. He appears in his instructions. Jisai pasirodo savo pamokymais. His instructions to help us understand, and also he's giving us his personal association like that. Ir tokiu būdu šitie pamokymai tam, kad mus pamokytų ir tam, kad galėtumėm su juo bendrauti per juos. So like this is the main reason the Lord appears in this world. Taigi, tai yra pagrindinė priežastis, kodėl viešpats apsireiškia šiame pasaulyje. To be merciful to his devotees. Kad būtų gailestingas savo bhaktams. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Jai. Srila Prabhupada ki. Jai. Srila Prabhupada ki. Jai. Go Premananda. Hari Bol. Thank you. Jai. Hare Krishna. Spasiba vam achula bay. Viskas gerai.